Taip, Stokholme Vazahamnas. Vazahamno stotis 8 val. Ryto. Štiliukas. Dangus be debesėlio. Šiandien bus giedra ir karšta. Vaidos muziejus. Nu ką, perėsim nuo bangų ant kalnų. Parodysiu, kaip atrodo kančia, kuris stovė va štai ten. 40 kg ir kuria laukia būti nešama. Centrinė stotis, iš kurios vyksta traukiniai. Traukinių yra tvarkaraštis. Išvykstančių mano traukinys 2052 Govle ar Gėvle Sundvalulėje. 12 kelias, 92 traukinys. Nu ką, valanda laiko iki traukinio, eisim ieškot, bet čia randasi tas kelias. Dvyliktas takas čia. Nu, atėjus į stotį visada tokia nostalgija apima, prisimenant ankstesnės kelionės. Į Sibirą. Nu, dabar truputėlį kitoks Sibiras. Bet turėtų būti visai fainai. Mano traukinys kol kas netažiavo. Palauksim pusvalanduką. Niekas nekitaip. Tik visada netirbi su kapinė. Antra vagona. Puiku. Gerai, kad 37 vieta. Nežinau, kur čia reikės pasidėti viską. Čia vienu žodžiu miega 3 žmonės šitoj. Kajutėje, čia tai galima pavadinti. 3 žmonės. Atrodo va taip. 3 aukštai. Vienas, antras, trečias. Nu jo, nežinau, kur čia reikės man padėti savo kuprinę. Jeigu ir jie atsineš papanašę, tai panašu, kad čia tik tai pavyks gulėti. Čia atrodo viskas. O, Švedijos traukiniai. Vienu žodžiu taip, 3 aukštai. Visi miega 3 aukštais. Vidurinysis irgi išsiverčia, atsiverčia. Kriauklė, dar turėtų būti kažkur tualetas. Čia irgi kažkas, o čia yra tualetas. Nu jo. Gerai, faina, švaru, tvarkinga, viskas.
God kväll allesammans och välkommen ombord vid nattåg nummer 92 som kommer ta oss upp mot Luleå med en hel del stopp längs vägen. Ja, som ni märker var vi blev lite sena härifrån, det var för att vi väntade in för... Tai va, dabar trumpa kajutės apžvalga. Čia yra pirmo aukšto gultas su patalinė, paduška. Toliau eina antras gultas, ir trečias gultas, kuriame yra sudėtos paduškos vykusiems keleiviams. Na, yra praustuvas, muilas, veidrodis, šiukšlių maišeliai, kopėtėlės į trečią aukštą. Yra labai patogus staliukas, galima kažką ant jo padėti, pastatyti. Pakabos, susidėti daiktams. Nu ir aišku, mano kuprinė, kuri užima vieną ketvirtąją vagono kajutės. Kažkas, jeigu sugalvotų važiuoti, pavyzdžiui, šiuo atveju 3 žmonės, su tokiom kuprinėm nemažom, tai reikėtų pagalvoti, kur jas padėti, kadangi jau taptų diskomfortas judėjimo atžvilgiu, reikėtų kažką pasigalvoti. O šiaip labai patogu, kaip 3 žmonėm tokia kajutė, sakyčiau, yra, nu nežinau, čia iškvėpuos, prikvėpuos naktį, tai nelabai gal kažką, bet manau, kad visai neblogai. Kai atstumas, nu, palyginus nedidelis, tik tai čia nepilna para, traukinys greitai bėga, mes greitai ir tą šiaurę pasieksim. Įlankos pačio galo ir turėsiu apie 10 minučių pereiti į kitą traukinį, kuris toliau važiuos į šiaurę. Viskas, sekantis traukinys. 51 Narvikas. Nu, oras, kaip matot, pasitinka nelabai koksai. Lietutis jau ne Stokholmo šiluma. Viskas. Einam į vidų, bandysim iškart su kuprinė, kad nereikėtų jos nusiminėti, nes vargas jie yra vienam užsidėti. Nežinau tik, kurie reikės čia man pastatyti. Opa. Atvažiuoja autobusas, kuris veš į Kolokta. Sėjų. Nu va, ir atvykome į Kolokta. Nemažai čia žmonių. Visi kažko laukia, niekas niekur neina. Oras tai superinis. Nu jo, nemažai čia tų žmonių. Tai yra šiuo metu kuprinių daugiau negu žmonių. Einu pažiūrėsiu vidų, ką čia esu. Čia visi kur dingia. Pradedam žygį. Iš Nikaloktos. Kilsim aukštyn. Nemažai žmonių čia susirinkę. Dauguma turbūt grįžę. Su manim atvyko kelios komandos. Pabandysiu šiandien pasiekti, kad galėčiau pernakvot porą valandų paeisiu. Tai, kad būtų kažkur vandens. Prie kažkokio upeliuko ar matysiu, gal čia prie ežero eina prieiti arčiau. Nu, kad būtų galima nusiprausti, valgyti, pasidaryti, atsigert ir normaliai pailsėti. O tada palapiniai. Pasiimsiu žemėlapį vakare. Ramiai savo, viską pasižiūrėsiu. Kelias superinės, tai čia tik tai aik ir aik. Šia žiūriu, grybų pilna. Toks vaizdas, kad čia raudonikiai. Akurat.
Akurat. Pilna. Nu, vienu žodžiu, badu nemirsim. O, gražus. Va, Lietuvoj pas mus tai būtų super. Nu, bet paliksiu jau tiek to. Tegu valgo. Elniai. Keliukui kepnė kaizė. Kelia superinės, tik kupinė galėtų būti lengvesnė. Kaip visada. Nu, bet nieko. Pabiški, pabiški. Mažais žingsniukais. Dviem pirščiukais. Įmušim. Žiūri visi mane keistai. Kiekvieną savo kuprinę ir užsideda taip. Šast per petį ir kuprinė jo nugaros. Aš kaip koks akrobatas. Negana to, kad negaliu jas pasidėti ant žemės normaliai. Turiu dėti ant kažkokio paaukštinimo. Atsiklaupiu. Išsiraitau, susiraitau. Šiaip netaip užsimetu. Nu, vienu žodžiu, vaizdas toks neblogas. Po valandos įėjimo, tai yra po 5 minučių įėjimo, padariau per trūkėlę. Ten žygiuojam toliau. Nu, jau 1.5 km. Nedaug, bet su tokiu svoriu skaitau labai neblogai. Kad tik taip eitusi toliau. Jiem eiti, aišku, yra daug lengviau. Jiem nereikia nei meškerių, kitiem nereikia nei palapinių. Nei maisto, nei birytbačių, daug dalykų. Dėl to jo kuprinė sveria po 15 kg kažkur. Tai jie čia kiti pasišokinėdami eina. Panos irgi čia sustoja. Selfius pelkiai pasidaro. Toliau žygiuoja. Na, bet jie eina trumpesniam laikui. Tai normalu. Nu jo, Sibirė tokių kelių tai nerasi. Yra tekę eit, atsimenu, klampuot per tokias pelkes, tai net nėra kur atsispirt praktiškai. O jau pagrindas kitas visai priduoda kitą įmą. Geras pagrindas tikrai lengvina įmą, bet kuprinę visada reikia dėti lengvesnę. 30-35 kilai tai yra maksimumas jau. Dabar čia 40 kažkur kilogramų. Tai vienu žodžiu, kadangi viskas greitai sumesta, matyt pasilgta tos sunkios naštos, tos maikės plėšimo, tik tai vienas dalykas, nu gerai, du dalykai, dėl kurio apsimoka plėšit maikę, tai pirma daug pasiemi to, ko tau reikia ir ko nereikia, bet dažniausiai kokios technikos, fototechnikos ar žybos reikmenų per daug nebus. Antras dalykas, aš manau pats svarbiausias, po sunkios dienos plėšant maikę, ją nusiemus vakare, toks kaifas, jūs neįsivaizduojat. Arba, dar geriau, 3 savaitės plėšant maikę, gerti kalnuose kavą iš tirpstančio ledyno vandens. Tai va, jau vanduo, jau upės šniokštimas upelio iš kalnų. Pats fainiausias vanduo virti kavai. Čia tiesiog gali valandą sėdėti ar stovėti su ta pačia kuprinė ir kaifuoti. Super. Nereikia net pertraukos daryti, nešant sunkią kuprinę. Užtenka pastovi ir liuks. Noriu dar pastebėti, kad nieka daugiau nei grybų yra palapinių, nieka mažiau. Gerai, sumesiu trumpą reportažėlį Edvinui. Vienu žodžiu taip, kaip minėjau, kuprinė kem kilų. Einu iki Kebnė Kaizė, ten 20 km yra. Čia tie vietiniai, tai mane taip žiūri skersai. Pas jos kuprinytės praktiškai 2 kartus kaip minimum mažesnės. Aina jie čia pasišakinėdami. O, girdi? Jau buožės skraidina į spotus. Kur žvejoja. Nebūtinai gali ir kažką į kalną užmeta, žinai. Tai va. Tai vienu žodžiu, per valandą, per kem 5 minutes įvariau 1.5 km. Sunku nešta kuprinę, sunku. Bet
Fainiausia vakare, kai atsisėdi, išsiveria arbatėlės, pasidarai valgyt skaniai, visas dingsta, supranti, nuovargis. Tai va, oras superinis, vėjukas čiučiu dingo, uodų yra, bet normaliai. Tai kol kas tiek. Restoranas pakeliui, namukai. Nu čia jo, visas servisas, ežeriukas. Taip keliauti čia galima diena dieno. Aišku, vaizdas irgi neblogas. Kalnai aplinkui, su dar neištirpusiais ledais. O taip va, laivelis, kuris kažkur plukdo. O, tokia turistinė bazė su turistais. O aš ieškau kažkur, ieškosiu vietelės pasistatyti prie vandens, kad galėčiau jau daryti vakarienę. Ir rytoj aš jaučiu, kad pūsiu laivelį ir kokį 10 km nuplauksiu. Nereiks neštam pečių. Tai va, tas laivelis plukdo apie 6 km aukštyn už 400 kronų. Tai va. Aš prisipūsiu rytoj savo laivelį ir rytoj 6 įmušiu ir taip. Tokia vietelė bus puiki nakviniai. Kaip tik ežeras ir nedidelė tokia, nedidelis toksai, čia nežinau, įvankėlė tokia. Ir pagrindas superinis palapiniai, lygų. Čia matau, kažkas tai buvo daręs laužavietė. Nu, vienu žodžiu, vieta patikrinta greičiausiai. Netemsiu aš daugiau į naktį. Nors čia dabar taip netemsta, bet statau palapinę ir einu daryti vakarienę. Pats fainiausias turisto metas. Pusryčiai, pietus, vakarienė. Nu ir aišku, miegas. Tai va, o tolumoj, jeigu matot, parplaukia tas laivas, apie kurį minėjau, kuris plukdo turistus už 400 kronų, 6,5 km link Kebne Kaize. Tai va. O aš pasižiūrėsiu, gal rytoj ir aš savo, pasitrauksiu laivelį ir aš manau, kad paplauksiu kombinuotai. Šiandien nueita 6 km, rytoj dar nueisiu, nuplauksiu 6 km, pažiūrėsiu, kaip seksis, gal rytoj ir nuvyksiu į tą jau Kebne Kaize turistų bazę. Tai vat, tiek reikalų, einam gamint vakarienę. Vakarieniai, dar nežinau, pažiūrėsim, kas ten yra gero. Daug kažko nepažadu. Taip. Viskas uždegama vienu degtuku. Nu va, jau laužiukas dega, katiliukai atnešti vandeniuko, dūmelis rūksta. Darysim vakarienę. Štai tokioje vietoje. Va, parodysiu, kokio vietoj įsikūrėjau. Vaizdas į kalnus toks. Debesi žemai, apniukę, po biškutį krapnoja. O čia palapinė su tentuku viršum. Na ir ten po tentuku dėti mano daiktai. Tai va. Tai būtų fainai, kad toks oras ir išliktų. Čia kad krapnoja, tai čia nesiskaito. Tai labai fainai, viską susitvarkyčiau. Pavalgyčiau ir galėčiau įtilsėtis. O rytoj, pažiūrėsim ryte koks oras, jaučiu reiks pūst laivelį ir plaukt. Į Kebne Kaizę.